Sveiki, klajūnai. Žiema į pabaigą, po truputį visiems jau norisi ir koją šiek tiek pramankštinti. Tai grįšiu šį kartą prie vienos tokios senesnės temos. Jau ne kartą paviršutiniškai buvome prie jos prisilietę. Tai yra būtent, kur dingo senosios Lietuvos kapinės. Visos. Dabartiniu metu keliaudami per Lietuvos kaimus, gal ir nepagalvojam, kiek seniau žmonių gyvendavo iš žemės ūkio, tai yra kaimuose. Tai yra minimum 80%. Tai reiškia, kad šimtmečiais, ilgai šimtmečiais jie gyveno, mirdavo, būdavo laidojami, būdavo kapai kažkokie atminimo ženklai ir panašiai. Tai turi būti ne tūkstančiai, net ne šimtai tūkstančiai, milijonai kapų. Kur be pakasti turi būti kapai, bet jų kažkodėl nėra. Sakysite, galbūt katalikai čia tokie išskirtiniai savo mirusių negerbė. Bet pasižvalgykime po kitas konfesijas, kur protestantų senieji kapai, stačiatikių, žydų galų gale, dabartinės technologijos leidžia, nueini senasis žydų kapinės, nufotografuoji seną antkapį ir tau iškart vertimą parašo ir senųjų kapų tenai irgi nėra. Vien pasivaikščiojus po senasias Vilniaus kapinės, ar tai būtų Rasų, Bernardinų, galų gale net Saulės, rasime tikrai ne vieną ir ne du senų pakankamai 19 amžiaus paminklų. Bet niekur Lietuvoje negalime rasti 18 amžiaus paminklų. Mums tai bandoma paaiškinti, kad tiesiog plečiantis miestam dėl sanitarinių sąlygų visos senosios kapinės, kurios atseit buvo prie bažnyčių, kurių buvo labai daug, buvo tiesiog uždarytos ir sunaikintas be pėdsako, neperkeliant kažkodėl žymesnių žmonių, nieko, tiesiog sunaikintas. Ir mano išvardintas kapinės tai jau yra naujosios 19 amžiaus pradžioje įkurtos, dėl to tik tokie paminklai ir randami. Tačiau pavažinėjus po Lietuvą, ką ten po Lietuvą, netgi ir Vilniui, prie Jeruzalės, kur kryžiaus atradimo bažnyčia, prie jos iki šiol tiesiog šventoriui yra išlikę kapinės, bet jokių senų paminklų ten nerasi, tai ką įsteigė naujas kapinės ir jau mieste prie bažnyčios. O prie miestelius važiuojant tai ištisai yra ir šiais laikais kapinės prie bažnyčių. Niekur jos neiškeltas, neuždarytas, tačiau atminimo ženklų senųjų irgi nėra. Na, atvirai sakant, tai Lietuvos mastu šito klausimo tikrai neišgvildensiu, todėl pasinaudosiu senu geru metodu, kaip lakmuso popierėlį paimsiu vėlgi mūsų senai gerai pažįstamą miestelį Raguvą. Ir pabandysiu pasiaiškinti, ką ten dabar galime rasti, kas buvo ir kur galbūt seniau buvo ir kurgi tos visos kapinės dingo ar buvo sunaikintos. Apie Raguvos miestelio istoriją tai nemažai jau pasakojau ir ankstesnėse dviejose laidose, tačiau labai trumpai tik priminsiu, kad istorija miestelio siekia daugiau nei 500 metų. 500 metų, tai jau čia turėsim rasti, kiek prilaidojimų tikriausiai. Ir šiatau devintinės, nei prie bažnyčios, nei ne prie bažnyčios, katalikų kapinių Raguvoje iš viso nėra. Tiesiog jų nėra. O artimiausias kapinės rastame šalia esančiame Užunevežių kaime. Ir nuo miestelio tas kapinės skiria toks gilaus slėnio upelis, dubė ar dubėje, kaip vadina. Ir tai atitinka labai senasias pagonių tradicijas. Baltų, kad laidoti reikia kitapus vandens, geriausia tekančio vandens. O pačioje Raguvoje dar galime aptikti senasias žydų kapinės, stipriai apleistas ir jų vietoje sovietai dalyje jų pastatė paminklą raudonajai armijai, kabutėse išvaduota irgi suguldė kai ką žuvusių karių.
O šalia cerkvės, kuri beje pastatyta tik tai XIX amžiaus antroji pusė, irgi yra nedidelės pravoslaviškos kapinaitės, bet jos labai nedidelės ir mūsų tyrime čia nelabai padės. Toliau laukuose, kaip jau ir ankstesnėme filme minėta, dar yra irgi nedidelės Sentikių kapinės. Tai yra apsilankykime dabar tose Užunevežių kapinėse, kurias juosia tokia sena akmeninė tvora, o varteliai irgi tokiais papuošti kaltiniais kryžiais, kurie primena soliarinius saulės simbolius, o tie saulės spinduliai kažkodėl labai panašus į šventus žalčius. Pačios kapinės jaukios, įdomios, tačiau nenustebina, nes visiškai ir atitinka hipotezę, kad senųjų antkapių nelabai rasime. Yra kai kas išlikę ir iš XIX amžiaus, dažniausiai su sunkiai skaitomais lenkiškais užrašais, kai kurie antkapiai jau ir sunykę arba sunaikinti, ką nors slepiant. Kai kas tokie gudrus buvo, pasirodo, žmonės sugebėjo netgi apeiti lietuviško rašto draudimą XIX amžiuje ir bent ant antkapio panaudojo lietuvišką raidyną. O kapinių centre į save dėmesį patraukė ir senoji koplyčia. Pabandom prie jos prieiti, apžiūrėti. Įėjimą puošia šventojo tokia milžino skulptūra, šalia nykštukas kažkoks. Paprastai koplyčia užrakinta, bet šį kartą maloniai kviečia mus į vidų apsižvalgyti. Ir ką ten pamatome? Iš senų reliktų mažokai išlikę, netgi ir dauguma paveikslų tik rėmai likę, patys kūriniai išimti. Yra suniokotas paveikslas altorinėje dalyje, ten nukryžiavimo scena matosi, Magdalietė labai graži. O į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad altoriniai užrašai atlikti lenkų kalba. XIX amžiuje lenkų kalba, nors aš iki tol ir nežinojau ir negalvojau, kad Raguvoj galėjo būti mišios lenkų kalba arba kunigai lenkai. Sunku pasakyti, kaip čia toli nuo Vilnijos tai galėjo vykti prie Nevėžio. Galbūt ir pačioj bažnyčiai buvo seniau tokie užrašai lenkiški, tik vėliau jie buvo pašalinti, o va šita nuošali koplyčiai, kurią niekas neužsuka ir išsaugojo tokį keistą reliktą. Beje, ties įėjimu pasitinka didžiulis slenkstinis akmuo, visas apibetonuotas, kad nelabai į formą žiūrėtum. Įdomu, ar jie apvertus nerastume kokias nors įdubas ar kažkokių senovinių kitų ritualinių ženklų. Būtų įdomiau pasižvalgyti ir kiek ilgiau, bent jau įdomių epitafijų pasiskaityti ir panašiai. Tačiau, kadangi turime tikslą ieškoti senųjų kapinių, judėsime toliau. Pagal įvairias knygas teigiama, kad laidydavo, kadangi prie bažnyčių, tai ir senosios kapinės ten kažkur pasislėpę po šventoriumi turėtų būti. Kągi, judėkime, pažiūrėkim, ką ten rasim. Pasivaikščiojimas šventoriuje irgi, aišku, jokių siurprizų didelių nepateikė. Randame kelis ankstesnių klebonų palaidojimus ir vieną kenotafą didikams Traševičiam, tačiau jokių kapinių žymių. O jeigu vadovaujantis tą logiką, kad tiesiog carizmas privertė iškelti kapines iš šventorių toliau nuo gyvenviečių, tai pabandykime įsivaizduoti per beveik 500 metų, kiek būtų prilaidota žmonių šventoriuje. Kokia tai būtų, kiek aukštų turėjo būti žmonės, kurie nedeginti, o karstuose laidoti turėtų gulėti. Kad įsivaizduoti, tai prisiminkime, kad ir Prahos kapinės, kurie tikrai keli šimtmečius laidojasi vienas ant kito, gal 13 aukštų ir kiek metrų pakylo virš šalia esančio gatvės lygio kapinių aukštis. Maža to, visa šventoriaus žemė turėtų būti persimaišusi su kaulais, tačiau vykdant šventoriaus tvarkymo darbus, atliekant kasinėjimus, kai kurias ir nuotraukas galite pasižiūrėti, tai tiesiog
Tiesiog eilinė žemė jokių kaulų nekyšo. Na ir jeigu jau nepavyksta vizualiai aptikti senųjų kapinių, gal pasikelkime kokias knygas. Yra didelė studija išleista straipsnių rinkinys apie Raguvą, ten daug kas yra pasakojama ir apie bažnyčią, ir apie istoriją. Taigi ten randame, kad seniau turėjo būti laidojamas šventoriui. Gaunasi, kad ratas užsidaro, iš jo ištrūk nepavyksta, bet jau kitoj vietoje randame labai įdomų faktą. Kad randame labai įdomų faktą, kad aplinkiniuose kaimuose buvo virš 20 kapinių, ką reiškia dvarui priklausančiuose aplink Ragovo kaimuose netgi 20 atskirų kapinių ir visos išnykę. Nors gal truputį ir apsirinku. Netoli tų pačių Žunevežių yra senosios Praščiūnų kapinaitės, labai įdomioje vietoje, Nevėžio slėnyje. Dabar ten išlikę 3 antkapiai, irgi 20 amžiaus, tačiau pati vieta ir kalvos forma rodo, kad čia galėjo nuo seno kažkas būti, ar alkas, ar šventvietė, labai pakyla virš aplinkinių lygumų šita kalva, ji per maža būt pyliai, bet šventvietei labai tiktų. Kad ta vieta svarbi rodo net išlikę apkasai, reiškia net ir per Antrą pasaulinį karą buvo čionai vokiečiai įsirenkę gynybinį atsparos punktą. Bet kur kitos galimos vietos, kodėl jų nepavyksta aptikti? Kas per kataklizmai, potviniai ir meteoritų srautai sunaikino senovinį paveldą? O gal tokia šmėksteli šventvagiška mintis? Gal jos niekur nedingia? Gal mes tiesiog nebesugebame jų identifikuoti, nors jos yra mums panosai? Pabandykime atlikti tyrimą. Tai pradėkime truputį iš toliau, jau pats žodis Raguva suponuoja, kad senovėje tai buvo svarbus sakralinis centras, šventvietė, alkas ar panašiai, nes ir pati šaknis raktai, šventaragis, ragainė ir visada susijusi su sakraliniais dalykais senovės baltų. Ir taip pat ragas naudotas būtent mirusiųjų apeigom, pagerbti mirusiuosius, įliejant iš rago tam tikrą gėrimą. Ir pačioje Raguvoje, tiek jos apylinkėse yra tikrai nemažai vietų ir kalvelių, kur aiškiai matyti kažkokias terraformacijos procesai vykę, tiek pati bažnyčios kalva, tiek žydų kapinės labai aiškiai yra išreikštos netgi su tokiais greviais juosiančiais. Tas pačios Praščiūnų kapinaitės arba tas Piliakalniukas. Raguva taip pat garsėjo ir vadinamuoju žalčio akmeniu, tokiu milžinišku rieduliu, kuriame buvo iškalti 3 žalčiai. Deja, 19 amžiaus vidury jis buvo prarastas, iš pradžių išgabentas į Kėdainių dvarą, vėliau iš tenai dingo, galbūt buvo suskaldytas. Ir jeigu Raguvoje būta kažkokių šventviečių, tai be abejo turėtų būti ir kažkokių senovinių palaidojimų. Na ir pasižvalgus akurat galima aptikti, kad bent keli pilkapiai yra išlikę. Kaip žinia, iki raštijos atsiradimo Lietuvoje, tai būtent senųjų palaidojimų tyrinėjimas ir duoda apskritai pagrindinės žinias apie senovės Lietuvą, apie baltų gentis, tiek jų arealą, tiek religiją pagal laidojimo papročius, tiek buitį pagal įdėtus daiktus papuošalus, ar net apie karybą pagal įdėtus ginklus. Ir tokių pilkapių apie Raguvą tikrai buvo ir daugiau, tiesiog dalis jų liko netyrinėta, sunaikinta, netgi pavyzdžiui žvyro karjerą kasant buvo viena dalinai nukasta smėlio kalvelė, dabar prie kranto jos likučiai, ir pagal pasakojimus, kad ten būdavo daug kaulų, kai kas net iš paauglių kaukolės parsineždavo pažaisti namo. Nenorėdamas pritraukti bereikalingo negerų žmonių dėmesio, tai neidentifikuosiu tyrinėtų pilkapių vietų, bet aptarsiu šaltiniuose paminėtus archeologinius radinius, kurie
tiesą sakant, verčia susimastyti. Kaip žinia, pagal oficialią istoriją, didžioji Lietuva išskyrusi Žemaitiją buvo krikštyta jau 14 amžiaus pabaigoje. Tai reiškia, vėliausiai 15 amžiaus pradžioje pagoniškos laidojimo tradicijos turėjo būti išstumtos tie pilkapiai arba apleisti arba pavirtę į krikščioniškas kapines. Kaži, ar tai mum ir atskleis archeologinis pjūvis. Pagrindinis pilkapis esantis Nevėžio slėnyje buvo privačioje žemė, taigi buvo nuarinėjamas, daiktai išrenkami radiniai. Galiausiai 19 amžiaus vidury susidomėjo juo ir istorikai, archeologai iš Peterburgo. Porą ekspedicijų čia pravedė, pririnko radinių. Vėliau 20 amžiaus pradžioje vėl buvo pusiau plešiamas, tada smetonmečių vėl tyrinėtas, ir apie 75 metus irgi dar kartą tyrinėtas. Tai jau kai gautųsi jau skersai išilgai, toks nedidelis kampelis turi būti išrankiotas. Pagal išlikusius aprašus ir piešinius galime konstatuoti, kad visokiausių dalykų čia buvo rasta nuo kirvių, etygalių, kalavijų rankenų, kalavijų makšties apkalų, iki peiliukų, galastuvų, skiltuvų, ylų, adatinių, puodas netgi buvo. Va, kaip rimtai ruošėsi anapusiniam gyvenimui, net su savo puodu. Toliau segės dekoratyvinės, diržų sagtys, žiedai, amuletai, žvangučiai kažkodėl, nuo žirgų matyt. Tada verpstukai, apyrankės ir taip toliau. Įdomiausia, kad mirusieji nedeginti, kaip mes pratę įsivaizduot, pagonybei turėjo būti, o laidoti su visais griaučiais, orientuoti į vakarus ir pietvakarius. Tačiau dalis radinių turi būtent deginimo žymių. Tai va ir kyla klausimas, kas čia per keistos apeigos vyko tuomet. Jūs tikriausiai paklausite, gerai, čia gal ir įdomu, bet kas iš to yra tūkstančiai tų pilkapių Lietuvoje, ir randama dažnai visokių dalykų. Tai va, pats įdomumas prasideda, kai pradedame nagrinėti, kokios monetos ten buvo rastas ir kokiu laikotarpiu. Ir toks klausimas, o ką pavienės monetos kapuose veikia? Į senovės graikai būtų tai Charonui keltininkui per mirties upės Tikso perkelt, kad sumokėti, o senovės baltai irgi turėjo panašius papročius. Visų pirma paminimos monetos su Gediminaičių stulpais ir vyčiais, kas gal logiška būtų, bet paskui prasideda tikrai keistumai. Pavyzdžiui, rastas Prahos grašis. Čia Čekijos karaliaus Vaclavo IV laikų, apie 1400 metus. Tai va čia jau tas laikas, kai jau Lietuva pereina į krikščionybę. Sakykime, iš inercijos pagal kažkokius pagoniškus papročius dar įdėjo tą. Bet toliau įdomiau. Randamas Švedijos karalienės Kristinos Vazos šilingas. Tai jau būtų 17 amžiaus pradžia Livonijos ir Rygos šilingai. Turėjom ryšių, aišku, prekybinių visokių ir su šiaurės kaimynais, tai galėjo atkeliauti. Galiausiai Karolio X Gustavo šilingas. O aš priminsiu, Karolis X Gustavas, tai tas Švedijos karalius, per kurį vyko vadinamasis rusų švedų tvanas 17 amžiaus vidurio tas baisusis karas. Tai reiškia, tuo metu dar buvo čia laidojama ir dedamos monetos. O vyšnė ant torto būtų ne ko kito, bet pačios Jekaterinos antrosios rusų imperatorienės moneta. O ką tai reiškia? Gi būtent prie jos ir vyko padalinimai, buvo sunaikinta Lietuvos Lenkijos valstybė ir tai būtų 18 amžiaus pabaiga. Tai gaunasi praktiškai, kad praėjus 400 metų po taip vadinamo Lietuvos krikšto vis dar laidojama pilkapiuose. Galite suabejoti, kad kasgi čia nenormalaus, juk galėjo pilkapiai peraukti į tiesiog paprastas kapines. Jūsų logika teisi,
tačiau panagrinėkime dar atidžiau vieną niuansą. Neveltui prieš tai išvardėjau tiek visokiausių artefaktų rūšių, kas buvo rasta palaidojimuose, ir galbūt jau atidesnė atkreipėte dėmesį. Tenai nebuvo nieko susijusio su krikščionybė. Nei kažkokių kryželių, nei abrozdėlių, nei rožančių, nei medalikėlių. Absoliučiai arba praktiški įrankiai, arba kažkokie baltiški amuletai. Tai kaip čia gaunasi? Jeigu atmestume tokias konspiracijos teorijas, kad kas nors prištampavo specialiai įvairių laikotarpių monetų ir jas barstė, kad suklaidint būsimus istorikus, tai vienintelė logiška išvada lieka, kad dar 400 metų po vadinamo krikšto žmonės savo laidojosi pilkapiuose pagal senovinius papročius. Atrodytų absurdas, taip negali būti, nes taip negali būti niekada. Bet, žinant šios faktus ir vėl atsivertus Lietuvos istoriją, kažkaip pradeda kai kurie įvykiai kitom spalvom žibėt. Visų pirma, nieko negalime rasti apie jokias religinės kovas, sukilimus ir panašiai Lietuvoje po krikščionybės įvedimo. Nes Vytautas tiesiog nubėgo pas kryžiuočius, ten vieną kartą apsikrikštė, paskui pas Lenkus antrą kartą tada sakė, dabar visi krikščionys ir taip visa didelė šalis taip ramiai ir pakluso. Bet istorijoje taip nebūna. Pažiūrėkite, kas kitose šalyse darėsi. Anglijoje prie Henriko VIII ir kruvinosios Mary po to, kai bandė kaitaliuoti religijas, Prancūzija, kai sviravo Baltramiejaus naktis žymioji, o kokie milžiniški religiniai karai apskritai visoje Europoje, ypač Vokietijoje po protestantizmo atsiradimo. O Lietuvoje taip ramiai lyg niekur nieko visi ramus. Tikriausiai visiems bent jau mokykloje teko skaityti ištraukas iš tokio Martyno Mažvydo katekizmo, išleisto beje kryžiuočių žemėje. Tai pirmoji lietuviška knyga, kuri beje irgi ne Lietuvoje, kaip matote, išleista. Ir joje dėstamos krikščioniškos tiesos ir žymioji pratarmė arba įvadas. Tai jeigu kas skaitė, bet neatkreipė dėmesį, tai ten yra labai keistų dalykų. Tenai barama ir siūloma atsiversti nuo senųjų dievų. Pavyzdžiui, kaukus žemėpatis ir lauksargus pameskit, visas velniavas deivės apleiskit. Tos deivės negali jums nieko gero duoti, bet tur visus amžinai prapuldinti. Tai va, nieko pabarė, gal kas laikosi senųjų papročių, bet pagalvokim, tai jau praėję nuo Lietuvos krikšto 4 kartos bent jau. 4 kartos, o vis tiek dar žmonės garbina senuosius dievus gaunas. Būtų galima visai teisėtai nustebti ir paklausti, o ką tuo metu darė bažnyčios atstovai, ką jie pro pirštus žiūrėjo visus šitos garbinimus. Tiesą sakant, bažnyčios atstovai nieko ir nedarė, nes tų bažnyčių tai praktiškai ir nebuvo. Po Lietuvos krikšto Jogaila su Vytautu funduoja pirmasias bažnyčias Lietuvoje ir jos labai jau įtartinai atsiranda tose vietose vadinamajame Vilniaus gynybinėme žiede. Tai yra, kur yra įtvirtintos pilis ir matyt, esant reikalai bus galima nuo vietinių tas bažnyčias ginti. Taip atsiranda bažnyčios Ukmergėj, Nemenčinėj, Maišiagaloj, Medininkuose, Krėvoje ir panašiai. O toliau nelabai kas ir vyksta. Netgi profesorius Edvardas Gudavičius savo Lietuvos istorijoje tiesiog juodu ant balto taip ir rašo, tik reikia pamatyti ir perskaityti, kad šiauriau Ukmergės labai ilgai jokių bažnyčių ir parapijų nebuvo. Labai ilgai. Pirmoji tai būtų 1492 metais pastatyta, tai yra, kada jau Kolumbas Ameriką atrado, tai tada bažnyčia tik tai atsiranda Ramygaloj. Ir po to, po kurio laiko jau atsiranda Panevėžyje, Anykščiuose, Pasvaly ir panašiai. Neveltui ir kryžiuočiai po to ilgus metus dar po Žalgirio mūšio skųsdavo Lietuvą vakaram ir sakydavo, kad fiktyvi čia krikščionybė, nėra čia jokios krikščionybės.
istorikai laikydavo dezinformaciją, bet kai žiūri į faktus, tai matyt nelabai tų pagonių kas ir liesdavo. Panašu, kad buvo priimtas toks gudrus planas, ne čia kažkaip persekioti ir naikintų tuos senųjų tikėjimų pasekėjus, o išmušti vieną iš 3 stulpų religinių. Tai yra žinių sluoksnį. Dar Gintaras Beresnevičius yra aprašęs, kad panaikinus žinių sluoksnį, religija degraduoja po truputį iki prietarų lygio, iki pasakų, legendų ir visas panteonas defragmentuojasi į daug mažų dievuliukų, kurie būtent kiekvienas kažkokią augalą, gyvuliuką, reiškinį ir panašiai kuruoja. Tai panašu, kad taip ir atsitiko ir tas procesas truko tikrai ilgai. Jeigu daugiau nei 100 metų Šiaurės Lietuvoje išvis bažnyčių nebuvo, o kai jos atsirado pirmosios, tai kunigai kalbėjo tik tai lenkiškai ir lotyniškai ir dar reikia suprasti, kad ilgus metus į juos labai dėmesio vietinį ir nekreipdavo. O galbūt visai nesvarbu, ką eiliniai žmogeliai tikėjo, kaip jie numirė, pasilaidojo ir kaip tos kapinės išnykogi, svarbiausia politikoje elitas, aristokratija. Jeigu jie valdantysis sluoksnis priėmė krikščionybę, tai valstybė krikščioniška, o daugiau niekas nesvarbu, gali ir šimtmečius ten savo kaukais bendrauti. Juk ir kai kurių aristokratų bei bažnyčios hierarchų, taigi ir palaidojimai yra kažkokie išlikę, paminklinės plokštės, kažkokie laidojimo rūsiai, kryptos ir panašiai. Taip, bet jeigu mes tik žinotume, kokią jie ten religiją iš tikro propagavo, nes tai, kas buvo skelbta iš bažnyčių sakyklų ir kaip elgėsi aristokratija ir bažnyčios hierarkai su savo kūnais po mirties, tai panašu, kad tai nebuvo ta pati religija. Paprastam žmogeliui buvo skelbiama, kad dulkė buvai, dulkė ir virsi, turi per 3 dienas būti palaidota žemėje ir ten sunykti. Ir visas ugnies apeigos buvo uždraustos. O ką tuo metu darė elitas? O elitas savo mirtingąjį kūną saugojo kaip išgalėjo. Po mirties mumifikuodavo, guldydavo į sarkofagus ir laidodavosi ne bet kur, o kryptose ir mauzoliejuose, kur nebūtų jokio sąlyčio su žeme ir kūnas išliktų, iki kada jam reikės. Kad ir tas pats visiems žinomas stebuklas su karalaičiu Kazimieru, nes po jo mirties praėjus daugiau nei 100 metų buvo atvertas karstas ir įvyko stebuklas, kūnas buvo nesuiręs. 2 variantai, arba galvojame, kad įvyko stebuklas, arba kad ten buvo mumifikuotas jis po mirties, kas daug paprasčiau. O dar ta praktika, kad vidaus organai po mirties kartais būdavo išimami ir laidojami atskirose urnose. Ir žinome ne vieną asmenį nuo Vladislavo iki Šopeno galų gale. Ir ne tik Žečpospolitai tas vyko, Rusijos imperatoriai lygiai taip pat. Organai būdavo sudedami į atskiras urnelės, kaip senovės Egipte kokiam. Nemanau, kad man pavyko rasti atsakymus į visus kilusius klausimus, savo pačiam net. Bet bent jau tikiuosi, kad pavyko parodyti, kad po atrodytų paprastų klausimų, kur dingo senosios Lietuvos. Kapinės lypi kur kas gilesnė problema, besitęsianti daug šimtmečių tas procesas ir netgi tokie dalykai signalizuoja, kaip mažoje Lietuvoje dar visai neseniai buvusi tradicija krikštus statyti mirusiem. Tai yra tokius toteminių gyvūnų ar augalinių motyvų medinius paminklus, arba net ir Čiurlionio piešiniuose pasižiūrėkit, jis kur piešdavo lietuviškas kapines, ten yra ir pavienių kryžių kažkokių, bet vis tiek daugiausia tai dominuoja kažkokios kitos formas, kažkokie karavykai, neaiškios struktūros. Taigi šiam kartui būtų tiek, dėkoju už dėmesį. Manau, prie senosios religijos temų mes dar grįšim ir gal ne kartą, nes tai labai susiję su mūsų istorija. O kol kas, kam patiko, padėkite patiktukus, kam nepatiko, irgi galit padėti patiktuką, žinosiu, kad žiūrėjot, bet nepritarėt. Ir iki kitų susitikimų. Iki.